Eidamas 97-uosius metus mirė žinomas filmų kūrėjas, avangardo kino krikštatėviu vadinamas Jonas Mekas. Jis kūrė Amerikoje, bet garsino Lietuvą. Prezidentas Valdas Adamkus jam išimties tvarka suteikė Lietuvos pilietybę. Tik ar mes įvertinome, kokį menininką turėjome ir ką praradome, nors pats menininkas mirties fakto nedramatizavo. Apie Joną Meką ir jo palikimą reportaže. Joną Meką galima vadinti avangardistu, galima vadinti keistuoliu, bet nei vienu žodžiu nebūsime visiškai tikslus. Net jo artimi bičiuliai negali jo įsprausti į kokį nors rėmą. Man labai patiko Romo Lileikio apibūdinimas. Kažkokia tokia Romas kartais tiksliai viena frazė. Sako, Jonas Mekas buvo pradžia, jis niekad nebuvo pabaiga. Ir ta prasme, aš manau, kad šitas jo išėjimas irgi yra kažkas naujo, vėl toliau būti kita forma. Aš labai tikiuosi, kad dabar Lietuva pradės jį atrasti. Jo kūryboje galėjai rasti visko. Jis fiksavo gyvenimą. Nereikia norėti nieko kontroliuoti. Palikim viską ramybė, viskas, tegu vystosi savaime. Jonas Mekas buvo pasaulinio lygio žvaigždė. Pafantazuokim, kas iš lietuvių arčiausiai priartėjęs prie Nobelio būtų? Ką pasaulis labiausiai atpažįsta kaip Lietuvos brendą, kultūrinį brendą? Mekas, vienareikšmiškai. Mekas Lietuvą pristatė pasauliui, o ką Lietuva davė Mekui? Pilietybė išimties tvarka. Daugiau įvertinimų jis neturėjo. Na, gal tik tokį, kad jo garbiai Meko skersvėjų pavadintas skersgatvis Vilniuje. Tie žmonės, kurie paėjėja priekį, mes galėtume iš jų pasimokyti arba pasistengti, na, suprasti ir tada auktume. O mes pradedam juos niekinti arba išmesti juos iš savo apyvartos. Tai aš tikiuosi, kad Mekas dabar bus priimtas į Lietuvą. Pasaulis jį priėmė, Amerika jį priėmė, Prancūzija, Japonija, jis visur apdovanotas aukščiausiais apdovanojimais. Lietuva, ką Lietuva? Lietuva gražus kraštas, jaunas ir kada nors supras, kad turim Čiurlionio lygio asmenybę. Gyvenimas eina toliau. Jonas Mekas atrodė visai paprastas, bet jį vadina nepaprastu. Pas jį stažavosi ne vienas režisierius iš Lietuvos. Užu fantazijos pasaulius. Mes netgi prieš 8 metus turbūt padarėme Vilniuje festivalį filmų apie Joną Meką. Tai buvo 2 dienų programa. Jis buvo toks ekspozityvus ir įdomus pašnekovas, kad kas atvažiuodavo į Niujorką, turėdavo kamerą, būtinai pradėdavo su juo žaisti, jis duodavosi tam, leisdavosi filmuojamas, eidavo į barus po miestą, vaikščiodavo, pasakodavo apie savo Niujorko kaimelį, mylimą, kaip jis vadindavo, jis sakė, aš esu kaimietis iki po šaknų ir kur mane padeda, aš ten leidžiu šaknis ir ten pasidaro mano kaimas. Tai Niujorkas buvo jo kaimas. O tas Jonas Mekas, Meku Jonas, kaip mano kaimynas atydo, kažkur dabar ten sėdi, Niujorke. Mėly draugai, aš esu jūsų nedidelė, maža šakelė, šakelytė, šakelelelytė tik tai.